Labas vakaras. Kviečiu žiūrėti pirmadienio init televizijos žinių tarnybos parengtas naujienas. Nuo teisėsaugos sprunkantys nusikaltėliai atveria vis naujas pareigūnų darbo spragas. Vieši pabėgėlių kreipimaisi dėl prieglobščio krašto apsaugos ministerijos nesugraudino. Pacientai padėkų gydytojams ir toliau nevadina kyšiais. Juodoji dėmė Kaune, prie gydymo įstaigos automobiliai talžomi dėl netinkamo eismo sureguliavimo. Net ir per lietų Ažuolyno bėgimas pritraukė tūkstančius entuziastų. Nusikaltėliai ir toliau viešina teisėsaugos spragas ir klibina aukštų pareigūnų kėdes. Savaitgalį iš Respublikinės Vilniaus universitetinės ligoninės pabėgė žmogžudys, ant kojų sukėlė gausų policijos pareigūnų būrį, o jo paieško sostinėje užtruko 4 valandas. Dėl šio įvykio kalėjimų departamentas pradėjo tyrimą ne tik dėl pabėgimo fakto, tačiau ir dėl Marių Jonkų konvojavusių bei jį prižiūrėti turėjusių pareigūnų veiksmų. Policijos pareigūnai laksto paskui Kalašnikovų pagrobėjus ir žmogžudžius dėl savo kolegų klaidų. Teisingumo ministerijos duomenimis šiuo metu pradėtas ikiteisminis tyrimas dėl tarnybinio aplaidumo saugant itin pavojingą ir 18 metų žmogžudystę kalėti nuteistą Marių Jonkų. Pranešama, jog du pareigūnai, dėl kurių veiksmų pradėtas tyrimas, perkelti į kitą darbo vietą. Paaiškėjo, kad šitiems dviems įkalinimo įstaigų darbuotojams yra pradėtas ikiteisminis tyrimas. Čia jau smulkesnių detalių reikėtų klausti prokuratūros atstovų, ar jiems yra pareikšti įtarimai dėl šitų veiksmų, ar dar kol kas nėra. Ir būtent šitų pareigūnų veiksmus, manau, jau vertins teismas būtent baudžiamojoje byloje, o ne tarnybinio patikrinimo byloje. Savaitgalį ant kojų buvo sukeltos gausios policijos pareigūnų pajėgos bei kinologai su šunimis. Bėglio paieškai pasitelktas valstybės sienos apsaugos tarnybos sraigtasparnis. Į Respublikinę Vilniaus universitetinę ligoninę Marius Jonkus paguldytas gydytis dėl ligos. Nusikaltelis pasinaudojęs progą dėjo į kojas, o pareigūnai jį sugavo tik po 4 valandų Vilniaus Lūkesčių gatvėje šalia nuo savų namų. Buvo pasitelktos papildomos policijos pajėgos, 200 pareigūnų prisidėjo prie kolegų įprasta tvarka, dirbančių mieste jų buvo apie 80. Ir bendromis pastangomis buvo nustatyta, kurgi yra tas pabėgęs asmuo. Itin pavojingų visuomeniai nusikaltelių pripažintas Marius Jonkus nuteistas už Vilmanto Dundulio žmogžudystę įvykdytą pernai Klaipėdoje. Dėl pabėgimo pradėtas ikiteisminis tyrimas, už kurį gresia laisvės atėmimas iki 3 metų. Ne visi Lietuvos kariams talkinę afganistaniečiai yra verti persikėlimo, kad gyventų Lietuvoje, sako krašto apsaugos ministras Juozas Olekas, tačiau teigia kol kas neturintis informacijos apie antrąjį prieglobščio Lietuvoje viešai paprašiusi afganistanietį. Pasak ministro, Lietuvos kariams Afganistane talkinusių vietos gyventojų yra 14 ar net 40. Olekas nekomentavo, ar prieglobščio Lietuvoje vertas afganistanietis Naziras Honaras, praėjusią savaitę viešai paprašęs šalies pagalbos. Afganistanietis teigia tarpininkavęs tarp Lietuvos ginkluotųjų pajėgų ir Talibano, tai anot jo vėliau atsigrėžė prieš jo saugumą. Medicinos studentai jau 5 metus iš eilės organizuoja antikorupcinę akciją Geriausia padėka gydytojui – jūsų šypsena. Tačiau situacija šalyje nesikeičia. Statistika rodo, jog gydytojai vis dar ima kyšius už suteiktas paslaugas. Tuo tarpu patys gyventojai nesivaržydami pripažįsta, jog Lietuvoje dovanos gydytojams – tai yra tradicija, kuri yra priimama kaip norma. Kyšininkavimas išlieka viena didžiausių problemų sveikatos apsaugos sektoriuje, o kol nebus aktyvesnio valdžios dėmesio šiai problemai, korupcija ir toliau bujos. Tokias išvadas pateikia korupcijos apraiškas tyrianti Transparency International. Matome, kad labai panašiam skaičiui gyventojų kaip ir anksčiau vis dėlto tenka kyšį duoti. Todėl aišku, kad sveikatos apsaugos ministerija turi užimti žymiai aktyvesnę poziciją šiuo klausimu. Gydymo įstaigų vadovai turi prisimti didesnę atsakomybę ir aiškiau, garsiau sakyti, kad korupcija jų gydymo įstaigų yra netoleruojama ir imtis konkrečių priemonių šiai problemai išspręsti. Lietuvos gydymo įstaigų atstovai jungiasi į antikorupcinę akciją. Šiemet joje dalyvauja 71 gydymo įstaiga visoje šalyje. Tačiau akcijos baigėsi, o situacija nesikeičia. Tai liudija ir gyventojai. Šie drąsiai pripažįsta, jo gydytojų pamaloninimas dovanomis jiems neatrodo kaip kyšininkavimas, o tiesiog jų atlikto darbo įvertinimas ir pagarbo ženklas.
Esą toks elgesys lyg tradicija įskiepita dar šeimose arba baimė, jog dovanų nesulaukia gydytojai gali prasčiau atlikti savo pareigas. Man, kai darė operaciją, auglį operavo galvoj, tai baisu kažkaip tai, a ne, nedavus. Nu va. Bet aš jau daviau po operacijos, nu kadangi taip išėjo. Gėlyčių tik tai atnesiu su šaladuku, sako, pasveikinu gydytojai, sako, gydytojai, ačiū labai. Stengiuosi, kad viskas būtų daroma taip, kaip priklauso, o po to einu gydytojai padėkoti. Anot ligoninės atstovų, nors gyventojai linkia duoti kyšius, tačiau kolegos tai vertina skeptiškai ir gydymo įstaigose yra diegiama netoleravimo kultūra. Tai lyg atstumimo reakcija, kurios metu kyšį galimai paėmęs kolega bus vertinamas atsargiau. Vis po truputį įsigali atmetimo reakcija, ta prasme, kad tai yra netoleruojama. Nes manau, kad vis daugiau žmonių supranta, kad to problemų taip neįsispręsi. Nes visur turi būti tam tikra tvarka ir su dovanom tu nei geriau kažko gausi, nei greičiau. Statistikos duomenimis Lietuvoje labiausiai korumpuoti sektoriai tai gydymo įstaigos ir policija. Dažniausiai kyšiai sviruoja nuo kelių iki kelių šimtų eurų arba smulkesnės dovanos, tokios kaip gėlės, saldainiai ar suvenyrai. Vos išvykus iš ligoninės, tiesiai į kaimynų tvorą. Kauno aukštųjų Šančių mikrorajone šalia Respublikinės Kauno ligoninės pirmadienio ryte ramybę sudrumstė dviejų mašinų avarija ir išversta mūrinė kaimyno tvora. Čia esanti Pravieniškių bei Skuodo sankryža praminta juodąja skylė. Mat avarijos nesiliauja dėl netinkamo eismo sureguliavimo. Tačiau valdininkai tvirtina, jog už eismo įvykius atsakingi patys vairuotojai. Du nepataisomai sugadinti automobiliai ir išversta mūrinė tvora. Laimiai nukentėjusių nėra, tačiau vairuotojai patyrė šoką. Pasak įvykio liudininkų, dėl prasto matomumo intensyvaus eismo bien gatvių paliekamų automobilių situacijoje šioje sankryžoje itin prasta ir tik laiko klausimas, kada kitas eismo įvykis pareikalaus aukų. Mašinų daug, jeigu jisai iš ten atvažiavo tas busiukas, o šita lengvoja atvažiavo iš ten, kaip matau, nu tai ką, jisai gal ir nematė jos, jinai mažytė, jisai didelis. Mašinų daug pristatyta ir įkišo į sankryžonos ir viskas. Anot aukštųjų Šančių gyventojo, kurio suniokotas turtas, namo tvora, ši vieta tarsi užkeikta, mat nelaimės įvyksta į metus po kelis kartus. Teigiama, jog dėl prasto ir netinkamo eismo reguliavimo šioje sankryžoje nelaimė laukia už kiekvieno kampo, tačiau valdininkai šios problemos nesprendžia. Visas eismas centralizuotai vykdoma šitoj siauroj Skuodo gatveliai. Taip, Pravieniškių gatvelės mažos, pėstiesiems jokių praeinamumo praeimo nėra. Taip? Ir kadangi praėjimo pėstiesiems nėra, visi suvažiuoja į kliniką ir neturi kur parkuoti. Iš esmės čia nesprendžiami klausimai. Ir mes kelintą kartą, aš jau dabar jau trečią kartą, nu taip negalima. Tuo tarpu miesto valdžia tikina, kad ši problema žinoma, tačiau kol kas situacijos pakeisti neįmanoma. Mašinų srautų nepavyksta suvaldyti dėl biurokratinių priežasčių ir lėšų trūkumo, norint įrengti papildomą mašinų stovėjimo aikštelę. Tad parkavimo našta perkeliama ant ligoninės pečių. Valstybinės žemės plotų, kuriuose būtų galima įrengti stovėjimo aikšteles, šiame mikrorajone nėra. Na, tiesiog galėtų galbūt spręsti šiek tiek automobilių statymą pati ligoninė savo teritorijos klipe, šiek tiek padidinti stovėjimo vietų skaičių. Tai šiek tiek situaciją gelbėtų, tačiau be jokios abejonės šiame mikrorajone vis tiek stovintis automobiliai vis tiek turi kažkur stovėti ir žmonės atvykti į ligoninę taip pat turi. Kol Kauno valdininkai nesiima veiksmų dėl biurokratinio mechanizmo suvaržymų, Respublikinės Kauno ligoninės atstovai patys kreipiasi į vyriausybę ir ieško privačių investuotojų. Jeigu pasitvirtintų optimistinis scenarius ir pinigų atsirastų, naujos parkavimo aikštelės statybos darbai turėtų prasidėti jau vasaros pabaigoje. Akcijos greitis rezultatai. Per savaitę nustatyta beveik 10 tūkstančių greičio viršijimo atvejų. Balandžio 18-24 dienomis policijos pareigūnai vykdė Europos kelių policijos tinklo inicijuotą saugaus eismo akciją. Per savaitę šalies keliuose iš viso užfiksuoti 9942 transporto priemonių nustatyto važiavimo greičio viršijimo atvejai. Stacionarios greičio matavimo sistemos užfiksavo 8699 tokius atvejus, o policijos pareigūnai išaiškino dar 1243 pažeidimus.
Daugiausiai 409 atvejais greitis buvo viršytas nuo 21 iki 30 km per valandą. 53 vairuotojai viršijo greitį nuo 41 iki 50 km per valandą. Didesnių greičių nei 50 km per valandą lėkė 53 asmenys, 3 iš jų pradedantieji vairuotojai. Toliau eteryje dar keletas pirmadienio įvykių ir aktualijų trumpai. Šiuose liepsnuose skendėja ne pavasarį nupjauta žolė, teismui leidus naikintos narkotinės medžiagos. Praėjusią savaitę Kauno apskrities vyriausiojo policijos komisariato pareigūnai Kauno rajone esančioje specialiai rengtoje vietoje naikino antžemines kanapių dalis. Iš viso sunaikinimui buvo surinkta per 38 kg kanapių, 1 gramo kaina apie 12 eurų. Visos sunaikintos narkotinės medžiagos vertė siekia per 400 tūkstančių eurų. Policija praneša, jog panašus kanapių laužai dega kartą per metus. Medikai skelbė, jog Lietuvoje pastebimas rotavirusinių infekcijų pikas. Vien Kauno klinikinės ligoninės vaikų ligų skyriuje 2/3 pacientų šiuo metu yra gydomi nuo rotaviruso. Pasak sveikatos specialistų, šis susirgimas dažnesnis šaltuoju metų laiku, ypač žiemą ir ankstyvą pavasarį. Rotavirusiniai infekcijai būdinga ūmi ligos pradžia, ligoniai karščiuoja, temperatūra gali pakilti iki 39 laipsnių. Karščiavimą lydi pykinimas, vemima, viduriuojama. Per pirmuosius 3 šių metų mėnesius vien Kauno klinikinėje ligoninėje gydyta apie 150 pacientų. Valstybinė mokesčių inspekcija gyventojams primena, jog ši savaitė paskutinė, kuomet privalu atlikti deklaravimo prievolę. Informuojama, jog Kaune kol kas savo pajamas deklaravo vos pusė gyventojų. Iš viso deklaruoti pajamas ir turtą turėtų kiek daugiau nei 100 tūkstančių žmonių. Taip pat primenama, jog gegužės 2-ąją kartu baigėsi ir terminas tiems, kurie nori dalį sumokėtų mokesčių skirti labdarai arba partijoms, bei susigražinti dalį gyventojų pajamų mokesčio. Kauno Ažuolyno bėgime dalyvavo rekordinis skaičius entuziastų. Per 2000 bėgikų, kurie jėgas išbandė trumpose distancijose, ištvermės išbandymuose bei vaikų ir šeimų bėgimuose. Sportininkai pastebi, jog visuomenės nuo aktyvaus gyvenimo net baido net ir nelepinančiai pliaupiantis lietus. Kauno Ažuolyno bėgimui startą davė būsimas olimpietis Remigijus Kančys, kuris savo sportinę formą išbandys Rio de Janeiro olimpiadoje. Jis bus pirmasis maratonininkas lietuvis, dalyvausiantis varžybose po 12 metų pertraukos. Mes treniruojamės ten vieni miškuose vėl kažkur, o tokie renginiai vis tiek ir dėl ko treniruotis, toks kaip ir tikslas, tarkim, susiplanuojam, startuojam, ten tada ir tada. Yra kažko siekis, startuoti, aišku, tokie renginiai vėl skatina rezultatų pagerėjimą kiekvieno tiek profesionalo, tiek ir mėgėjo. Sportininkai varžėsi 5, 10 ir 15 km distancijose, taip pat vaikų, šeimų ir žmonų nešimo rungtyse. Pirmasis geriausius rezultatus 5 km distancijoje pademonstravęs kaunietis sako, jog tokiam fiziniam krūviui būtina ruoštis iš anksto, o pradėjus bėgioti mėgėjiškai jau galvojama ir apie profesionalo karjerą. Anksčiau sportavau tiesiog, neblogai sekėsi. Ir tuo momentu, kaip dar nieko nesportavau, galvojau, na, įsibėgimą pavadyti. Vienas sportuodavo taip, nesisekdavo, treneris atsirado, paskatindavo ir taip užvedė, neleidžia mest, dabar visai gerai sekasi. Aktyvus gyvenimo būdas pritraukė ir visą pramogų verslo atstovų desantą. Sveiko bei aktyvaus gyvenimo patarimus dalino Saulius ir Karina Skambinai, Gediminas Juodeika ir kiti. Pramogų pasaulio atstovai negailėjo kritikos sau bei visam šou verslui. Lietuvos šou biznis keičiasi ir keičiasi į gerą pusę. Baigiamės pagaliau bent didžioji dalis gert, siaust, ten visokias nesąmonės daryt, girti su mašinom važinėt, pradėjom sportuot. Manau, tai yra geresnis kur kas pavyzdys ir mūsų jaunimui ir visiems, kad bet kokiu oru mačas turi vykti. Anot renginio organizatorių pagrindinis šio bėgimo bei aktyvaus gyvenimo būdo skatinimo tikslas – draugiai suburti kuo daugiau entuziastų, ne tik profesionalių sportininkų, tačiau ir kitų gyventojų. Taip pat praplėsti renginio geografiją bei sporto šurmulių užpildyti vis daugiau vietų Kaune. Tikslai mūsų yra tokie, kad aktyvės zonos padaryti ne tik Ažuolyno parką, bet kad aktyvės zonos atsirastų ir Šilainiuose, ir Panemunėje, ir Lampėdžiuose, kad visur bendruomenės galėtų sportuoti. Jau trečią kartą organizuojamas Ažuolyno bėgimas pritraukė per kelis tūkstančius sporto entuziastų. Savanoriška akcija Darom 2016 viršijo lūkesčius. Šiemet prie aplinkos švarinimo prisijungė dvigubai daugiau kauniečių nei pernai. Bendruomeniškumo jausmo skatinami šiukšlės rinko ir mokyklinukai, kuriems pravestos edukacinės pamokos apie rūšiavimo svarbą.
Prie akcijos prisijungęs ūkininkas Kazys Tarkevičius pastebi, jog nors visuomenė vis labiau sąmoninga, tačiau vis dar yra kur tobulėti. Mat, tvarkant aplinką teko surasti įvairių keistenybių. Akcijos darom 2016 savanoriai pasiraitoja rankovės kibo į pavasarinės talkos darbus. Prie šios iniciatyvos prisijungia ir mažieji tvarkdariai. Kelios vidurinės mokyklos kartu su mokytojais apsiginklavę šiukšlių maišais bei pirštinėmis rinko viską, kas pasitaikė jų kelyje. Šiemet akcija orientuota į mažųjų tvarkdarių edukaciją bei rušiavimo svarbą. Radau daug popieriaus ir stiklo. Daugiausia radau. Radau dar kažkodėl keistų buteliukų tokių, bet nesuprant, kodėl buteliukus reikia mėtyti aplink. Buvau miške, rinkau plasmasę popierių, butelius visokiausius. Ką radau, tą ir dėjau visok. Įvairius butelius, metalo gabalus, popierius bei kitus ilgai gamtoje neįrančius daiktus, kasmet renkantis ūkininkas Kazys Tarkevičius sako, jog šiukšlių pastebimai mažėja, tačiau norėtųsi, jog tokių akcijų poreikio šalyje iš viso nebeliktų. Mat žmonės turi įprasti tvarkytis ne tik kartą per metus. Visgi kol kas didžiausia problema ir toliau išlieka pakelė šiukšlintojai. Kiekvienas toks žingsnis padeda ir tikrai jau po kelių metų vėlgi norėsiu čia praeiti ir pasižiūrėti, kaip atrodo, ir tikėsiuosi, kad jų rasime žymiai mažiau. Nes kiekvienais metais mažėja, tačiau dar turim tą, ką turim, ir ypatingai daug yra pakelės, vadinčiau, chuliganų, kurie atsidaro langus ir mėtų tą šiukšlės. Pernai Kauna švarino apie 8000 gyventojų, šiemet jūsų laukta du kartus daugiau. Anot Kauno mero, į talką pasitelktos visos įmanomos miesto pajėgos, kurios užtikrina efektyvų šiukšlių išgabenimą iš skirtingų miesto taškų. Taip pat pajungėme visas savo savivaldybės įmonės, kad greičiau būtų išvežamos surinktos šiukšlės, sutvarkoma ir kad neliktų po talkų krūvos šiukšlių, kurias ten kelis mėnesius po to vedžioj. Tai turime šiemet 11 tokių vietų, į kurias visas šiukšlės stengsimės, kad gyventojai suneštų, o mūsų mašinos vačio, kur už nugaros stovi, jos irgi dirbs visą dieną, ir rytoj dirbs ir išvežinės. Jau devintosios akcijos darom 2016 metu visoje Lietuvoje skirtingas erdvės tvarkyti išeina daugiau kaip 10 tūkstančių savanorių. Tiek naujienų šį pirmadienį. Ačiū, kad žiūrite į NIT televizijos žinias. Netrukus orai. Atsisveikinu iki rytojaus. Antradienio naktis Lietuvoje bus negausiai debesuota. Sinoptikai prognozuoja, jog termometrai rodys apie nulį, tik šiauriniuose regionuose vyraus lengvas minusas. Įdienojus laukiama iki +7, bus debesuota. Visoje šalyje protarpiais prognozuojami krituliai, tik pajūrio zonoje lietaus tikimybė maža.